Sveiki, gerbėmėjai. 8.2024 metų savaitė, 8 mūsų susitikimas. Kom įdomi ši savaitė? Vasario 21 buvo nužudytas Augusto Sandino prieš 90 metų. Kas toksai Augusto Sandino? Jisai sandinizmo pradininkas. Šiaip pagal viską jisai net nebuvo komunistas. Paskui tas Fronte Sandinista Liberacion Nacional, jie paskui tapo komunistais, bet jis buvo nužudytas Somozos užsakymu. Rigoberto López Pérez yra Nikaragos poetas, kuris paskui 50...